Kėdainių krašto muziejaus ekspozicijos puošmena 20 garsiausio lietuvių dievdirbio Vinco Svirskio kryžių. Šiuo metu yra išlikę 127 jo darbai, tad mūsų ši kolekcija yra viena iš didžiausių Lietuvoje. Ir joje bene įspūdingiausias yra 19 amžiaus pabaigos koplystulpis iš Okainių kaimo darbotiniame Kėdainių rajone. Ir jo ypatybė yra tai, kad jis yra išdrožtas iš šaknimis į viršų apversto ąžuolo kamieno. Ant jo mes matome nukryžiuotojo, švenčiausios mergelės Marijos ir švento Jono Krikštytojo skulptūrinės kompozicijas, apvaizdos akies ir angelų galvučių bareljefus. Svirskio biografija apipinta legendomis. Savamokslis, vienišius, be pastogės virš galvos buvo keistuolis savo meto aplinkoje. Visą gyvenimą jis keliaudavo, pėsčias iš kaimo į kaimą ir apsistodavo ten pa žmonės, kurie norėdavo papuošti savo sodybas ir pakelės įstabiais jo darbais, kurie būdavo skirti apsaugoti namus nuo nelaimių ar įprasminti svarbius to šeimos gyvenimo įvykius. Vincas Svirskis buvo tarsi savotiškas Lietuvos Leonardas da Vinčis ir jo rankose ne tik gimdavo meno kūriniai. Šis savo mokslis meistras ir daug ko kitų domėjosi ir netgi amžinai variklį perpetuum mobile bei skraidantį aparatą išrasti bandė. Per savo gyvenimą Vincas Svirskis sukūrė daugiau kaip 200 kryžių. Jo darbai – raiškios plastikos, sudėtingos kompozicijos, monumentalus, dekoratyvus, turintis netgi baroko stiliaus požymių. Ir jie yra visų mūsų turtas, jo labiau, kad 2008 metais Lietuvos kryždirbystė ir kryžių simbolika buvo įtraukta į UNESCO nematerialiojo kultūros paveldo sąrašą. Kviečiame aplankyti Kėdainių krašto muziejų ir gyvai susipažinti su šiais didingais lietuvių liaudies meno šedevrais.